Labas, sausio pirmą, su naujais metais. Žinot, koks yra geriausias dalykas, ryte pagalvojau, prabudau ir taip sakau. Neprabudau, dėja mane prikėlė draugas, nes buvo 10 valandą ryto, tai kad ilgai nemiegoti ir anksčiau vakare nueiti gulti, kaip esame įsimušę iš ritmo, tai prikėlė. Tai ir tas geras jausmas, kai tau nebloga, įsivaizduojat? Kai pas tavi yra gera energija ir tau nereikia verkti ir gailėtis, kad kam aš tiek daug prigėriau su tais naujais metais, kam aš tam šampano padauginau, tų barbuliukų, bla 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 bla. Ir dabar tu atsikėlusi, aš atsikėlusi ir tokia, nebloga, gera. Va, čia aš sau užsidedu didelį, didelį pliusą. Antras dalykas, ką paskutiniu metu pastebėjau, ypač TikTok'e, dalinasi žmonės tokiu dalyku. Vienu žodžiu, stebėti pačias pirmas 12 dienų. 12 dienų sausio mėnesio, nuo naujų metų iki 12 dienos. Kaip tu jautiesi, kokia tavo energija, kokios tavo emocijos, nuotaika ir visa kita. Ir visa tai užsirašyk. Ir užsirašyk, kad nepamirštum, ir kaip tu jausiesi tas 12 dienų, tu tokia būsi, toks būsi visus einančius metus. Įsivaizduoji, aš pirmą kartą užgirdau, vieną kartą užgirdau, pasiklausiau, antrą kartą užgirdau, pasiklausiau, galvoju, apie ką jie čia šneka. Gal iš šešto įrašo supratau, apie ką tai šneka, liko labai įdomu, tai ir aš fiksuosiu šitas 12 dienų, pasižiūrėsiu, kokia pas mane energija, kaip aš jaučiuosi ir visa kita, ką aš mąstau, ką aš galvoju. Ir vadinasi, jeigu tu gerai praleisi, labai gerai praleisi 12 dienų, sausio šitas pirmas 12 dienų, tokie bus ir visi einantys metai. Tai vat, o kas dar negėrėt per naujus metus? Ar gėrėt per naujus metus nors lašą alkoholio? Man labai įdomu, kiek iš mano žiūrovų naujus metus sutiko be alkoholio. Labai įdomu, svarbu pamatyti. Labas. Labas rytas. Labas rytas. Einam makaronų virti. Valgysiu labai skaniai. Sūrio pridėsiu, sviestuko. Nusunkti makaronai, dedu nesūdyto sviesto, nedaug kokį 50 gramų. Bus labai skanu. Sūrys sutarkuotas, paprastas čiderys. Dabar pilu štai tokį paruoštą padažą, jis labai skanus. Aš praeitą kartą dariau su ryžiais ir daug kas manęs klausė recepto, tai jeigu jau rasit kur nors va tokį su čili pupelėmis padarytą patiekalą, tai pirkit ir darykit. Bus labai skanu. Va, likusią dalį makaronų sudėčiu, dar truputį sviesto, va taip, sūrio. Bus labai skanu. Sūrio, nepagailėkim sūrio. Tikrai bus labai skanu ir bezdėsime sūrių. Ir man čia reikia, kad likusi dalis susikratytų. Ok, dedam dabar ant kaitros. Ant silpnos kaitros, ant vieno skaičiuko. Va, ir su abiem šakutėmis išmaišom. Gali palaikyti? Šakutės? Ne, kamerą. Galiu. Va, čia bus labai skanu, va. Makaroniukai, va, spagečiai. Va, čia kaip. Kad viskas gerai įsimaišytų, lengvai, palengva, su lengva rankite, lengvomis rankytėmis, va taip va. Nu, moteris moka lengvom rankytėmis, taip. Nu jo, aš tai daug ką moku. O kai moku ir nenoriu, sakau, kad nemoku. Geriausia apsimesti, kai tingi kažką daryti, tai pasakyti, kad nemoku.
Kaimins. Arba nesuprantu, nežinau, kas. Kaimins parėjo. Ką? Už ukanoto langą kaimynas parėjo. Koks kaimynas? O. Mano vaikai, tai jau dabar kaip skano. Tai mums reikia žolelių įberti. Galiu biškį įberti. Davai, įsiberiam žolelių. Čia turi va tokį visą sekciją žolelių va visokių. Tokios va žolelės, žolelės. Čia miksas, žinokit. Visko čia po truputį. Jis mėgsta sumiksuoti visokią žolelės, nes žolininkė yra. Nu, ne žolininkė, bet prie žolininkų. Va, čia kaip bus skanduo. Čia bus makaronai. Ir viskas, žmonės. Gatava. Greita, pigu ir patogu. Max 20 minučių. Nu, dar kaip draugas vandenį užkeičia. Nu, 30 vanduo užvirti, makaroną sudėti, pavirti, nusunkti. Nu, maks iki 30 minučių. Sūrį sutarkuot. Sūrį sutarkuot. Tai vat, kol vanduo verda, sūrį susitarkuoji. Bet kai dvi rankos dirba, tai daug greičiau. Keturios rankos, tai yra viskas. O, pasitaisė. Va, kaip čia skrėpia. Jo, dabar reikia kur, į kokius indelius dėti. Į tokius, ane? Aš nežinau, aš dabar operatorius. Taip ir kitas indelis. Nėra. Čia per mažą. Vakar. Taip, išsausinam indelius. Turi tokį padelį nusipirkus, kuris atsparus karščiui, gali dėti ant belio kokio paviršiaus. Einam valgyt? Taip. Einam valgyt. Nu ir kaip gyvūną turint galima palaikyti namų švarius. Pasižiūrėkit. Ką čia prigraužiai? Na. Ką čia jodą prigraužiai? Visą žvakę sugraužia viską. Na. Ką randa viską per dantis leidžia? A. O paskui priedi vienį. Visur. Na, tai kaip tu gali švariai namus palaikyti? Na va. Privalgėm spagečių, makaronų. Įsijungėm, šiandien kaip tik Netflix'as įkėlė naują serialą, Kaleidoskopas vadinasi, tai įsijungėm šį serialą žiūrėt, vienu žodžiu renkasi grupuotė ir kaip planuoja pavogti 7 milijardus dolerių, iškabinantis toksai, įdomus, nežinau, gal tik 8 serijos, kiek permečiau, tiksliai nepamenu. Ir plius sėdžiu prie laptopo, ieškausi naujų akinių. Naudojusi tokiu puslapiu, vadinasi firmų šitą akinukams, tai pavyzdžiui, pačius remelius tai galima gan pigiai nusipirkti ir yra pavyzdžiui visokios stiliaus akinukų, tiek moterims, vyrams ir vaikams ir net galima įsigyti 2 akinukus už 1 kainą, plus ne tik atskaitimui, bet ir dirbant prie kompiuterio, sakykime, mane, ir net yra ir nuo saulės akinukai. Tai vat, kas nešiojate akinukus, tai pavyzdžiui, vien remelius galima įsigyti 2 poras už 19 svarų. Tai palyginus yra tikrai pigu. Žiūrint, jeigu tai į vietinę optiką kažkur tai pasižiūrėt kažkokių remelių, tai tikrai kaina turi. Aišku, jeigu tu nesi vaikai mados, ten, kad jau prie visų pritapt, kad nebūtum įskirtinė, bet jau ten turėtum brandinius remelius, tai jo, tada tu eini į tą parduotuvę ir perkiesi. O aš kaip paprastai nešioju kontaktinės linzės, o vakarais prieš miegą užsidedu akinius, tai man labai gerai ir paprasti akinukai, nes su jais nevaikštau, realiai iš akinių nemėgstu ir antras dalykas, akiniai man netinka prie veido, man labai sunku įsirinkti, kad būtų tiktų tobulį
veidui. Tai va, sausio pirmoji tokia pas mus. Va, du gražuoliai šalia sėdė, ne? Viens miega, kits atėjo atsisėdo, kaip niekur nieko, kaip nekaltas. Žino, kad jam negalima, nes jam yra čia paklotas adijalas. Bet jisai va, gražuolis. Kaip žmogus atsisėdo, įsėdė, įklausos, o ne jodai. Klausos, ten kažkur tai mamka vaikštinėja. Draugas pašildė vakarinę, vakarykštės rūkštinius ribos. Ir taip gražiai pasikreipėsi mane. Na, mažoji mano princesė, vakarienė. Princesė. Aš princesė? Mažoji mano princesė. Mažoji tavo princesė. Ja. O kada karalienė būna? Supratau. Vakarienė. Einam visi vakarieniauti, o joda... Grybauti. Ach, kaip jisai norėtų čia irgi. Kaip skaniai kvepi. Ojojojojojoj. Joda. Palieki duris plačiai atidarytas, o rakto tai neištraukiu jie, ne? Dūrys pačios atsirakins. Šiek jau kaimynė nusijėmė visus girlandus. Hello! Happy New Year! O oh, yes! Ranka tiesi, šnekėtų, duok pinigų. Šalto, plikiai. Ir kiek kepurė užsidėti. Tai žinai, kad ne mai mėsės. Kapišono užtoks. Mai mėsės. Sako, duok pinigų. Tai aš tavęs taip neprašiau, nerodžiau, o taip. Taip? Jo, kaip šitas atgali kėtis. Kad su... Aš atrodau su akiniais. Tik tada seksis. Kaip aš atrodau? Tai tu matai save prieš, laikrodis, kamerą, nu? Tu tik kai vok... Tu manęs klausi. Tu tik kai vok, tai tu... Grenai toks, žinai. Neišdovinė, gerai, jas daina. Mes... Šiandien pizdinsiu. Cukru ir Red Bull. Cukru ir Red Bull pizdinsiu? Nu, kaip ir praeitą kartą. Duonos irgi paimk. Ai, praeitą kartą duonos. Ir šį kartą dar ir krūtinėlės. O Jėzau, užmiršau iš šitą krepšelę neturėti. Nusijėmiau tuos tragiškus sakinius, nes... Nusipirkt svarbiausia, bet paskui po metų laiko tai... Tai aš juos nusipirkau vasarai. No. O dabar žiema. Tai žeminis reikėjo nusipirkti dar. Nėra takių. Paskui rudeninius ir pavasarinius dar. Nėra takių. Kaip tai nėra? Nėra. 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 Smėlė buvo, ne? Galim biškį paitikį, kol smėlis prasidės. Motulė. Sieloje gaila. Nežiuosi, kaip yra Baltijos jūros. Sausio antra diena, 2023 metai. Pažiūrėkit, kaip gražu. Galim iš jos tai pasifilmuok. Taigi aš pasifilmuosiu. Va, čia jinai eina prie jūros. Čia jinai prie jūros, va, eina. Va, kokia diena graži, va. Nenori pagaut? Pagaut, neš tą savo storą rūrą toliau tik tai. Išsiusikus vienu didžiu mažesnis tiešiojim. Aink tu savo, kad tu man nupirkai ladžius, kurie visiškai laisvi, tai nereiškia, kad tu mažesnis tiešioji. Kudruolė. Daug bučkį. Žiūrėkit, va ten va, menulis. Jau naktis kitoje pusėje. Man šiaip džiaugtina.
čia saulė. Va, apėjom pajūrį truputį trečdalį, tada ėjom iki centro kavos atsigert, dėja. Šiandien sausio antra, pirmadieniais ir niekas visiškai nedirba. Labai daug visi dirba. Labai visi nori, pavargė po naujų metų tokią dieną, labai graži diena, ne. Žmonės vaikštinėja, kavutės atsigerti norėtų. O jie nedirba. Dar gražuoliai škotai. Oi, dar mus apdruska ir purvu apdrapsė, tai pasižiūrėkite, kokie batai. Nemoku parodyti, bet žiūrus batai. Ant kelnių, ant batų. Dabar negali parodyti, sa, tu tai jau nusidėlėjai iš pravarė. O, kaip atrodo gražiai. Vidurį miesto važiuojant, mes ėjom per, ant visų mašinų, ant visko taško. Aš darbiškai apsivaliau, bet toks jūs, toks vaizdas lik iš Bamžino išlindę. Graži panorama. Labai. Labai graži panorama. O čia man užsivodarė, o čia žolytė užkinko. Kvepia, kvepia žolytė. Man blemba nuo, ko, nuo kulno kojinė nusmuko. Ilgas šopinimasis parduotuvėje. Parduotuvėje visiškai nieko filmuoti negalima, nes muzika pašalinė groja. Bet įsitraukia. Tu pažiūrėk, koks gražus vaizdas. Tu pažiūrėk į dangų. Kaip gerai, gražiai. Dabar patilėk, aš mėgoju su dangumi. Parodik pirštą. Fuck you. Bagažnikas supilti. Aš tą konteinerį išvariau iš jūsų. Ta, ta. Tai nepračiaisi? Ne. Aš buvo po operacijos neim. Tai kas toks būsi? Oi, mažutė. Ką? Išvaryk pati. Tai jau išvarėj, ačiū. Ir nepirk, ir po telefoną neskrolinu, kaip tu atsisėdus. O tai aš dabar ką skrolinu? Dabar ne. Grįžom iš apsiprekinimo, čia vištieno, nu, salotom, su nuolaida kvepiančių va tokių va žvakių, sweet vanilė, saldžioji vanilė. Didesnės, ilgiau degs, nu. Dvigubai. Tai nieko gero vienu žodžiu. Mažiukas susimanė salotų su vištiena. Tai darysiu gal kaip Cezario panašiai, tai pasiėmiau grikiškų riešutų dar primest. Mažiukas? Mažiukas. Didesnis. A, ir labai daug buvo nukainavimų, tai va tokias va salotas nukainuotas pasiėmiau. Čia salota nukainuota buvo. Agurkai nenukainuoti, bet sumažinta kaina. Kaip visada nukainuoti pomidoriukai. Jie yra geri visi, tai prisipirkau net 4 pakelius. Nesvarau, kai jis nesvarau. Ir čia kažkokias naujienas, nežinau, pas mus atsiradusi, tipo prancūziškai betonėliai šitie, darytis ilgiem štai sumuštiniam, tai žiūrėsiu, kas čia skana, neskana. Tai va, nieko gero vienu žodžiu. Kaip darau salotą su vištiena? Tai kas be ko, vištieną būtina nuplauti. Būtina nuplauti vištieną. Žmonės, plaukite. Jeigu jūs matot, kur kas nors parašo, kad vištienos nereikia plauti, tai perskaityk atvirkščiai nuo kitos pusės, kad vištieną reikia plauti.
Būtinai nuplauti, tada nusausinti su virtuviniu rankšluosčiu vienkartiniai šiais, kur yra. Ir dėjau į įkaitintą keptuvę, aliejuje truputį druskos, truputį prieskaniuko ir ant silpnos kaitros iš abiejų pusių apkepinti. Va. O kol krūtinėlė kepa, pasirašiau jau salotas, kuo daugiau žalumynų, kuo daugiau žalios spalvos. Darysim tokią salotą. Nama, darau salotas į kiekvieną lėkštę iškart atskirai. Štai kaip atrodo pradžia. Labai cute. Yra dar vienas pakelis. Štai taip atrodo iškepta vištiena, kažkodėl man dabar jį irsta, bet iškepė tobulai, pilna to sunko sulčių, turėtų būti nesausa. Ir kai truputį pravėsta, dedame ant salotų. Va čia va, aš matau biškį rūžavo mėsytę, bet darys va čia va rūžavo, pripjovusi aš dedu atgal į keptuvę. Keista, kad šis storesnis gabalas iškepė greičiau nei mažesnis gabalas. Žiūrėkite, kad būtų pilnai balta mėsa, nes kitaip nuo vištienos jeigu apsinuodysi, tai bus labai blogai. Štai tobulai iškepusi mėsytė. Dėsim ant salotų. Bet jau spalvos kokios, tai Į vieną salotas dėsiu dar ančiuvių filės. Draugas susiprašė su ančiuviais. Va. Na, vištieną truputį pravėso. Ir dabar dedam gabaliukus ant salotų. Ir pasigardinam jūsų mėgstamo padažo, kokį jūs mėgstat. Naudosim va tokį va sweet chili padažiuką ir Cezario salotom tipo padarytą tokį. Dar niekarto nebandžiau, tai žiūrėsiu, ar čia derės skonis ar ne. O kitu atveju tai geriausia naudoti alyvuogių aliejų. Ir truputį prieskonių, ten kokių sėklų dar įsiberti galima. Tave šuniukas kelia. Kelia šuniukas, taip. Gali labas rytas, sako, taip joda. Tikai labas rytas. Aha, į lovą negalima. Į lovą negalima. Ne. Nu, tu buvai laukia. Buvai, man rodos, nes šeimininkės rankos labai šaltas. Buvo laukia šeimininkė ir konteinerį parsivarė. Wow. Wow. Konteinerį parsivarė. Nes kažkieno sulaužė tas konteineris, jau žiūrėt galvau, kad mano. Jada. Jokiai. Konsulo turi prašyti, žiūrėk tenai, kur yra. Duos. Ne, nes mano tai nesulaužytas. Stiklui. Pakeisto. Toks pinigus mokai. Tai dabar pas mane ateinė, ne? Dabar kelk, ja, kelk. Aš tai jau atsikėlus ir kavos jau padarius. Ir po lauką pavaikštinėjau. Aš jau atsikėlau. Mano draugas nelaimingas. Aš dėta kaukė. Ir jisai sako, tu žinai, kodėl aš nuliūdęs. Sakė, labai labai jam traukė. Negali šipsotis, o ne? Ką? Ne, kokį pieną pyliais. Su Almant? Ne, Almant pas mano vežinys. Almant šitas tu iš kokio pyliais? Nuojas, kad tik pasidarytas. Jisai ne, jisai į, rodo, kad tinka į kavas, o ne hot drinks. Bet jisai netinka, man irgi pastoviai sutraukti.
Fachve. Jis tinka. Tai outspilkis, jeigu nori. Okay. Dar reikia per naujo ir outspilkis. Ir reikia mokėti per ruošį. Draugas nuo vakarės įsia, kad nori karštų sumuštinių. Į darbą nereikia. Kodėl man neužlūrina galui ja. Geras. Opo. Va. Opo. Nu, labai plačiai filmą, nu ką aš padarysiu, bet draugas jau nuo vakar nori karštų sumuštinų. Kau kepsim. Aš tai tavo mėtinių saldainukų, va, tokių nusprikau prisiminus vaikystę, kažkaip užsimaniau jo šito, va, va, tokį sūrį naudosim, chemiją, nu, bet, cin, hamo, margaro. Margaro hamo. Margaro hamo. Margarino, margaro. Soraro nesuprantaro, ko tu noraro. Ir kokias tu vaikystėje pieniškas ribas valgydavai? Su makaronais, tokiu susidėdavo, vieną būdo, ryžių pieno. A, taip, ir cukraus dar prie ryžių? Taip, būtinai. Tikrai, kad neskanu. Filmuoju vlogus, bet pastebėjau, kad vlogose pabaigoje nėra pabaigos. Vis pamirštu įrašyti. Tai noriu palinkėti, kad visada turėtum gerą laiką, gerą energiją, geras teigiamas mintis. Ir noriu pasakyti ačiū už peržiūras, už patiktukus, už komentarus. Myliu, bučiuoju, širdeliai nešioju. Iki.